Teve qua Clarice. Skamba gerai. Thank you.
kai perkaitau belia kaip, tai ta prasme už tai čia susivėliau visiškai žiauriai. Nes, nu žodžiu, perkaitau konkrečiai visiškai. Reik dabar kuo daugiau ataušint, kad sekančiam etapui kuo daugiau jie būtų atvėsti. Pervažiuojam rietuku. Ir daug ties pusės sprinto jau stabdžiam buvo kaput. Aišku, jie nuo to apšilimo dar nebuvo atvėsę visai, bet jo, stabdžiais tai čia pusė rato, tu prasme. Kimba padangos, tai belia kaip galiu pasakyti, ta prasme bent jau lyginant su, nu ta prasme aš jų dar limito neišnaudojau tų padangų. Ir nu, man baisu taip išnaudoti jį bandyti, nes aš nežinau kiek jau slimpa, bet kad, nu ta prasme, kad peržengiau paprastų padangų limitą, tai čia belia kaip. Tikėkimės bent jau, kad pavyks vieną normalį ratą įveikti. Su tais stabdžiais aišku sunkiai čia, bet nekalbu net apie kažkokį maksimalų rezultatą, nes nu žodžiu, čia dabar stabdžiai tai daug žiaurumas. Bandysim gal biškį lengviau stabdyti, kad visą ratą kažkaip tai ištemtumim. Svarbu visą ratą normaliai ištemt, nes dabar pabaigos mano nėra. Baisus lapas, bet žodžiu geresnis, bet ten numušiau tą kūgį, tai vėl neįskaitinis. Štai ir mano stabdžių kaladėlių kvapas.
filmavom dar vieną netyčia, nepaspaudžiau filmuot. Bet esmė, kad vis tiek neįskaitinis, nes pačioj pabaigoj, blema, nepataikiau pro koinus pravažiuoti. Prasme, vis aš susimalu, per kurią pusę reikia juos apvažiuoti. Nors, nu, pirmi rekonai tiesiog pastatyti taip, o aš ten, žodžiu, galvų kažkaip nespėjau susigauti. Nu, žodžiu, grybukas. Bet tai ką, čia vis tiek. Nu, jeigu šitą įskaitinį pravažiuotumėm, tai kad ir kaip jis būtų įdomu laiką pažiūrėti. Nors palaga laikas ir taip. Ai, nors aš bendrai paskui nespausdavau, jeigu grybą padaryt. Nu, žodžiu, žiūrėsim, kaip čia pravažiuosim, kokią nesąmonę ir viskas. Būtų gerai įskaitinį vieną pravažiuoti. Puikiai atlaikė viską, jokių nesklandumų nebuvo, to prasme, su gedimu. Tik
tai aišku stabdžiai. Stabdžiai kaip ir, žodžiu, mes jau žinojom ir prieš tai, kad bus čia tragedija. Ir kitas dalykas – padangos. Padangos šiaip kaip ir būtų viskas ok su jom, bet nu, jos nėra labai geros trasoje, taip sakykim. Už tai, kad jų yra nu, minkšta sienelė, jos esmėga labai išsiverčia. Ir nu, kitų važiavimų, sakykim, kitą kartą reiktų pabandyti. Bet kokiu atveju būtų geriau, jeigu oro daugiau pripūstumėm, nes ta prasme padanga išsiverčia, sakykim, taip, kai stovi šonas paprastai, normaliai. Tai jam posūkių kai kuriais tarpais, tu prasme, kai būtent persimetime, būdavo, kad jinai praktiškai atsigula netgi. Tu prasme, nu kaip atsigula, ratas, aišku, stojo vietoje, bet pati padanga tai ant tiek išsiverčia iš, nu, žodžiu, vis tiek vaikščiojimas vyksta, tai ant tiek išsiverčia, kad net šonas asfaltą šiek tiek liečia, matosi, kad lietė. Nu jo, tokių įdomybių, aišku, mes tikrai nekeisim tų padangų, nes čia aš su šitą mašiną vis tiek trasoje nevažinėjau, jeigu kažkada sumastyčiau kažką, tai čia ne tik padangas, čia viską reiktų daryti, stabdžiai ir padangos ir lupti visą saloną ir panašiai, bet na, kol kas išlieka šitą mašiną tokia, kad galėtų atlikti daily mašinos funkciją, daily karo funkciją. Ir jo, kol tai bus, tai mes čia nieko taip ir netobulinsim tuo klausimu. Išskiriu stabdžius tai norėčiau, nes kartais baisu ir netrasui, kad jie nelabai užteks jų, taip sakant. Sutikom dar keli žiūrovus iš jūsų, tai fainai pabazarinom, supranti. Tikrai žiauriai man smagiai praėjo šitas reikalas ir tikrai, manau, dažniau mes čia lankysimės tokiuose paralėkimuose. Dar šiek tiek panašu, kad mus apspjaudė. Prieky ten toksai Civicas važiavo ir jisai labai šiko mėlinais dūmais, tai spėju, kad čia startuojant biškį apspjovė jisai mane. Na ir čia galim matyti, kad padanga išsilenkė, ta prasme, lietį asfaltą, netgi šitą dalis. Čia yra kosmosas, kaip jinai persivertė. Aišku, nu, tai būdinga padangom, bet tik tai, kad, žodžiu, vienas žmogus toksai pasakė, kad čia principė dėl to, kad tas šonas labai yra skystas, kadangi, nu, tokios padangos yra, aišku, papigiausios, tai nereikia tikėtis kažkokio stebuklo. Šiaip jo, tikrai reikės pralėk dar ne kartą, manau, tokiam panašiam kažkokiam reisė, nes žiauriai linksma. Ir mano fanai žymiai fainesni, negu aš galėjau kada įsivaizduoti. Tai va, to dabar susitiksim ten tam drifte, ten, žodžiu, kur, nu, esmė, kur aš gavau dovanų nuo draugų. Dovanėlė tokia, kur ten padriftin pat gali 20 minučių, ten kažkas panašaus. Ten bandysiu su E30 atvažiuot, bet jeigu orai prastesni, tada su Starletu, jeigu labai prasti, tada su puntuku. Nu tai iš esmės pagal orų kokybę. Dar vienas dalykas, greičių dėžė. Na, nu žmogeliukai iš Ksado chujovai atliko darbą, tai reiks normaliai, žodžiu, tvarkyti. Ir važiuosim čia pas tokį žmogų dėžistą, kad jis užmestų akį kokią ten dėžį, pasakys, ar yra dalių. Jeigu yra viskas ok, tada greičiausiai aš taip galvoju, kad žiemą imsim tą dėžę ir vešim, kad perrinkti. Jeigu nesupjausiu aš to antro bėgio, nes, nu žodžiu, esmėtume, kad šiek tiek dėsningai blogėja viskas su antro bėgiu. Faktas tas, kad reikia tos sinchronizatorius keisti. Tai va, dabar žiūrim, čia tos rezultatus atsivertėm internete yra ir mano klasė Open 2 varomų. Tai, žodžiu, čia aišku, ta Open tai reiškia, kad visos bombos ten, nu, visi sportiniai, kur yra lankai, kur yra variklis stipriai modintas, kur yra variklis svapintas į tokį, koks nepriklauso ir panašiai. Tai aš toj klasėj buvau, nes nu, pas mane stipriai galia sukelta. Ir šitoj klasėj 2 varomų per visus. Aš čia tolokai, žodžiu, kiti, aišku, čia pavadžiai žymiai geriau. Aš čia, nu, esmė, kad su tikrai ten rimtais modeliukais buvo atvarę visokiais. Tai aš esu čia tolokai, kur aš čia? Su Starletu. Ir čia, kur yra minus, nu, tiksliau raudonai tos sekundės, tai reiškia, kad čia už kažkokią, nu, kažkokį blogą dalyką. Tai tas paskutinis pravažiavimas, jisai buvo
pasirodo ne geriausias, o vienas geriausių, bet esmė, kad aš irgi jį nepravažiavau sklandžiai, nes kažkur 5 sekundės man numetė, nu aš kažką liečiau ar kažką, tai žodžiu, o visos kitos irgi, kaip matom, su žodžiu sekundžių nukaliau, aš ten kažką tai liečiau ar panašiai. Ir va taip ir gavosi, tai mano geriausias laikas yra minutė 54, tai jeigu čia keliaujant į viršų pagal kitų geriausius laikus, minutė, tai čia minutė 54, tai nu vat kažkas tai tokio dar citrūką C4 dar, sakykim, su juo būčiau varžovas. Na, aišku, kad tikrai galima buvo geresnį laiką įsukt, ir kaip ir kiti irgi galėjo čia geresnį laiką įsukt, bet esmė, kad aš tai feilinau visiškai už tai, kad ir apskaičiavimas buvo čia visų šitų keturių, čia 4 skyrus, 5 atmetus, nu tiksliau, 1 šitas yra bandomasis, o visus šitus 4 laikus sudėjus gaunasi bendras laikas, pagal kurį apskaičiuojama vieta, kurioje tu žodžiu, nu, į kurią patenki, tai aš 18 savo grupiai. O aš ten žodžiu kažkaip užgrybavau ir galvojau, kad jeigu tik tai palieti kuoliuką kažką, tai nu žodžiu, už ką čia tas sekundės gauni, jeigu ten kažką palieti, aš galvojau, kad jau viskas ten, anuliuotas lapas ir jisai nesiskaito absoliučiai, o čia pasirodo, kad nu žodžiu. Smėtame, kad įjungęs laisvą režimą tokį vos ne parriedėjimo iki finišo, savo nuvažiavau ir už tai žodžiu, nu ta prasme, reikėjo man tiesiog spausti toliau, bet, nu žodžiu, nesvarbu, iš esmės, jo, smagu, tikrai buvo verta, ir tikrai varysim dar.